Valencia, Eva Sibiraca, Πόνο Πόνο, μια γνώση πα τι πα και τίποτα. Το βέβαιο είναι υπόμονο, μόνο λόγο. Δηλώσε να τη προβοκώσει το όνομα για λόγο. Με την μάωση πρέπει να το όκατ για το έβγαιξτα μαδράκι πυρέτινη κάρα. Ιδιαίνη πυρέτινη κάρα. Και δείξτε, ας εσύ παπαδίνες εις ουγρουπάδες πόζίτσιες ή τόνιες δύο στοβίκλες, κοσμοπολίτες ή πατριώτες. Άμπη σάβοκας δεν είναι κομπούτες, ενάς ηρωνιζόλοι εις πατριώτου, διόλαβαιο κατ σάβοκο παίμου, ήργη γάρμα μούτου παίμτες γέρμα ματώμου κουρίβος, εις μαλαβαί πατήγε ο σάβοκο έχτ λιτόλης, δρυνά βόκρισκα που είχε σάβοκα, Γκριν λετουβις, αγκριν λετουβις και. Ήρ κοιτά, σάμοκα, ήρα κοσμοπολίτεϊ, ήρ γιόλαβε ο κατώμας Βένσολα, πάτς ήρα πρισιπαζινές καθείς, ήργη μούμς, κοσμοπολίτατ. Ας το δούμε πραδίσιο, ηρωνιζόδαμας, και τόσο κοσμοπολίτος και τέκ, ηρωνιζόδαμας, νες ήτρο, πατ παίσχεια, καθείς, εμπισάει. Δεν τη δίνω κλασικήνιο κοσμοπολιτισμό μόνελε, για μας πασιρώτου Λετουβα, τι είναι μπραγγή, ήρ διότον γρέδαμα σακίτ, κατ. Patriotai, kabutėse, neturėtų uzurpuoti teisės ir monopolizuoti jos į Lietuvą. Aš paskaitinėsiu tekstą, kuris labai išgazino mano idėjinį vadą ir bosą Edvardą Gudavičių. Išgazino kodėl? Todėl, kad jis kažkada tą panašiai pasakė, o aš sakau, Tomas Venclova jau anksčiau pasakė. O jie, jis tai persigando, kad tik aš nebūčiau jo nuplagiavęs. Jūs jam praneškite, kad aš jam visada prioritetą suteikti. Ir jis tą pirmas pasakė. O žodžiai yra šitie, iš Tomo Venclovos knygos, kur mūsų bičiulis Bronis Augustinas, amžinatilsį jam, kažkada sudarė ir puikų leidinį, aš manau, sukūrė. O tas tekstas skamba taip, jis yra sausio 13 proga. 21 metų. Ir vienam iš mūsų, netgi tvirtai apsisprendusiam, liberalams ir kosmopolitams, Lietuva buvo ir tebėra pasaulio ašis. Tačiau pasaraisiais mėnesiais įvirto pasaulio ašim ir kitiems. Niekada savo istoriją Lietuva tiek daug nereiškia žmonijai, kaip šiandien. Yra centrinė pasaulio spaudos ir televizijos tema. Ir matyti liks dėmesio centrė dar ilgai. Žinoma, taip nebus per amžius. Bet Lietuvos jau niekada nebus galima ignoruoti ir nepastebėti. Prieš tai, kas vyksta Lietuvoje šiandien, nublanksta ne tik nepriklausomybės paskelbimos 1918 metais, bet ir sukilimai prie staro valdžių, ir burdės, ir vargelių mūšių. Lietuva virto viena iš esminių laisvės simbolių visiems laikams. Ir tai lygiai taip pat nebeišbraukiama, kaip kovo 11-osios aktas. Štai šitie sakiniai, man atrodo, tapo klasika įvertinti sausio 13 ir kovo 11. Drįščiau manyti, kad be Gudavičiaus ir Tomo Venclovos niekas tiksliau ir giliau nėra pasakyti. Dėl to aš pradėdamas šitą, kaip jau taip paprašė manęs, apie ką galiu šneikėti, aš galėjau pasakyti, kad galiu pakalbėti šiek tiek apie Tomo Venclovą, gal ne kaip istorikus. Visi istorikus įsivaizduoja, kad jie yra tokie faktokrapščiai. Tomo Venclovos niekada to nežadom laukti ir to neprašom, tačiau jo idėjos iš tikrųjų yra metusius iššūkį ir padarusius man reikis poveikį didžiulį mūsų istoriografijai. Ir aš pabandysiu perskaityti tos patriotų ir kosmopolitų teiginius. Apie pirmą jau galėjau pasakyti, kad kosmopolitams Lietuvos istorijos kulminacija yra Baltijos kelias kovo 11 ir sausio 13. Kas yra kulminacija patriotų? Daliai patriotų pagonybė, daliai Vytauto karūnacijos idėja. Po Vytauto tada verkia visą mūsų tėvynę, po Vytautiniai našlaičiai, kad mūsų šalis kaip šagrinė soda susitraukė. Ir bandyktų jiems sakyti, kad LDK ir Vytauto idėja, tai nebuvo tautų kalėjimas, tai buvo imperija, kuri gimdo tautas. Ir jeigu ta imperija pagimdė tokias didingas nacijas, Lietuva, Baltarusija ir Ukraina, tai kas galite pasakyti, kad Ukraina yra maža šalis ir kad kas nors kur nors čia susitraukti. Tai yra ta, kad didysis Lenkų
lietuvių kilmės mąstytojas Ježis Gebrelsas pasakė, tai yra OLB regionas. Ir OLB regionas, kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštijos, kaip Vytauto idėjos palikimas, niekur nežada trauktis. Tik reikia šiek tiek pamatyti mus iš šoko. Kartu su mūsų draugais, partneriais ir vilkimės, kad judės tą linkmę, kurią Giedraitis ar Giedraitis buvo nubrėžęs, ir mes kažkada būsim demokratiniai regionų, tokiam regionui, kuris vadinsis OLB. Nu, o dabar, kad dar aiškiau būtų, dėl tos pilietinio karo. Bandau sakyti, aukso amžius patriotams, pagoniškui Baltų Atlantidą, šitą bacilą dabar jau užkreitė beveik visus, jo labiau, kad labai rimtos akademinės institucijos suteikė garbės vardus panašiems veikėjams. Lietuvos kultūros vertės remis visų pirma pagonybė. Tai yra patriotų nuosėdė. Manau, kad kosmopolitams arba alternatyvai aukso amžius, tačiau laikinė antroji Lietuvos Respublika, dabartis, o taip pat pirmosios Respublikos, vėl tai ką pavadys. Lietuvos kultūros vertės remis visų pirma krikščionybė. Užmirimas Lietuvos prasideda patriotams su Krėva, Lietuvos krikštu, Vytauto mirtim arba Liublinūnė. Užmirimo turinys – lietuvybės sulenkėjimas. Dėl užmirimo kaltas Jogaila, taip pat Liublinūnė, taigi Lenkija. Kosmopolitams. Užmirimas prasideda su trečiu padalijimu. Didieji praradimai išryškėjo per sukilimus, o taip pat 1900-1400 metais, ne per sulgimus, nesakant, po sukilimus numačinus. Ir ypač 1900-1900-ieji. Užmirimo turinys, LDK sunaikinimas, prijungimas prie Rusijos. Dėl užmirimo kalta ne Lenkija, o trečiojo padalimo autorė Jekaterina, taigi Rusija. Ir taip toliau, taip toliau. Didelį tų dalių, dalį tų teiginių mes galime dokumentuoti, nurodomis į profesoriaus Gudavičiaus kūrybą ir tačiau žymę dalį galima argumentuoti nuorodomis į Tomą Venskų. Ir aš pradedu jo ir klausyti. Regis, mums tai buvo nuostaba jaunesiams istorikams, kai perskaitėm triptiką lietuviai žydai, atvirčiai žydai lietuviai, rusai lietuviai, lenkai lietuviai. Tokios temos sovietiniai historiografijai tikrai nebuvo, bet jos nebuvo ir išeivijų. Užtenka labai paprastai atsivers Adolfo Šapokos knygą išėjusią išėjvėjo 43 metais Čikagoje, senasis Vilnius. Nė žodžio ten nėra apie Lenkus, ten nėra nė žodžio apie pusę Vilniaus, tai yra rusėniška į Vilnių, nuo Pilies gatvės į kairę, su metropolito miestu. Ir kur ne kur yra žydai. Fragmentiškai du būtų atmokti. Aš tai klausiu. Kas inspiravo tokią netikėtą litaviškam požiūriui poziciją, kad mes šnekam apie šitas galingas tautinės mažumas. Nu, matot, kaip jums pasakius. Aš nesu nei istorikas, nei jo labiau istoriografas. Esu žmogus, kuris mėgsta istoriją, kuris mėgsta apie ją galvoti. Ir kartais tą savo mintis plačiau pareikšti. Na, jeigu kalbam apie Lietuvą, tai bet kuri šalis, kada jį darosi grina, susmunka. Šalis turi turėti daugelį tokių, kaip čia pasakius, čia galima ir kitaip suprasti, kokiais šiais laikais, bet šalis yra tam tikra vaivorykštė. Šalis yra tam tikra vaivorykštė, tam tikras spektras, kuris daugelis spalvų. Ir Lietuvos istorijoje, didžiosios Lietuvos kunigaikštijos, o taip pat ir dabartinės Lietuvos, jokių būdų negalima atmesti lenkiško komponento, žydiško komponento, taip pat ir rusiškojo arba plačiau paėmus rusėniškojo komponento, bet matote, rusiškasis komponentas turi irgi keletą šakų, yra sentikiai.
yra rusėnai, kurie vėliau virto baltarusiais, yra rusėnai, kurie vėliau virto ukrainiečiais. Yra ir tokie rusai, kaip kunigaikštis Kurbskis, kuris pabėgo iš tos tikrosios Rusijos, kaip pirmasis rusų disidentas. Ir Lietuva buvo pirmasis kraštas, kuris rusų disidentui suteikė politinį prieglobstį. Vėliau tą vaidmenį teko perimti jau tokiai mažiau reikšmingai šaliai, Jungtinėms Amerikos valstijoms, bet pradžioj tai buvo Lietuvos didžioji kunigaikštija. Ir ne tik tas. Ta mūsų vaivorykštė yra nuostabi, kadangi yra Vokiečių gatvė, kurioje buvo liuteronų bendruomenė ir tiesąkant ir dabartybė yra. Ir vokiečiai mūsų Vilniaus istorijoje, kaip ir Krokuvos ir kitų Žečpospolitos miestų istorijoje vaidina didžiulį vaidmenį. Yra italai. Beveik visa Vilniaus architektūra ir ne tik architektūra, ir freskos, ir statulos, tai yra italų darbas. Juokinga, bet faktas, kad net mokslininkų namai statyti italo, pagal seną Vilniaus tradiciją. Gal jie ne ypač Vilnių puošia, bet dabar jau pradeda net šiek tiek ir puošti tokių beveidžių dangoriežų fone. Vadinasi, aš esu parašęs knygą Vilniaus vardai. Ir ten mane pritrenkė, aš pabandžiau sudaryti tų tautybių sąrašą. Jų atsirado mažų mažiausiai 30. Ir ne tik tos, kurias visada minė. Pavyzdžiui, totoriai. Sunku buvo surasti labai pasižymėjusi totorių Vilniaus istorijoje, bet viena totorių kilmės pasižymėjusi mergina moteris buvo. Tai Loreta Asanavičiūtė, prieš kurios atminimą galima tik tai nulenkti galvą. Iš totoriško vardo, musulmoniško vardo Hasan. Nors, kiek žinau, jau nebebuvo musulmonė ir jau galbūt savęs ir nelaikė totorę, bet vis dėlto turi kai kurį ryšį su ta tradicija. Karaimai, apie karaimus kiekvienas žino, tai toks mažučiukas, deimančiukas Lietuvos, taip sakant, mantijoje. Bet galvojau, ar yra Latviai. Yra. Janis Rainis. Latvių naujosios kultūros pradininkas ir svarbiausias šulas. Jis čia buvo ir pradėjo rašyti eilėrašius niekur kitur Vilniuje. Ar yra Estai? Ilgai ieškojau, suradau, generolas Laidoneris. Generolas Laidoneris, kuris dar anksčiau negu maršalas Manerheimas sumušė bolševikus. Fantastiška figūra. Bet jo likimas buvo liūdnesnis negu Manerheimo, jis sulaukė tų pačių bolševikų 40 metais, o kas toliau, tai mes jau žinome. Jis mirė kalėjime, Vladimiro, kiek žinau, kalėjime, per keliom dienom pergyveno Staliną. Bet ar sužinojau, kad Stalinas mirė, man nėra žinoma. Galimas dalykas, kad nesužinojau. Bet faktas, kad kovo mėnesį gyveno keliom dienom ilgiau už savo budelį. Na, be to jisai Vilniuje vedė. Vedė Vilnietę, ne lietuvaitę, Lenkę, kuri ilgai buvo pirmoji Estijos dama. Laidoneris buvo Estų turbūt svarbesnis Estijoje negu prezidentas Petsas. Tai buvo valstybės vyras numeris pirmas, o Petsas tik tai numeris antras. Ir pirmoji dama buvo ne Petso žmona, aš net nežinau, jis buvo vedęs, bet ponia Laidoneris. Kuri buvo Vilniaus Lenkė, kuris skirtingai negu jos vyras grįžo iš kalėjimo, iš tremties ir prieš porą mėnesių Hapsalų mieste mačiau namą su memorialo lenta, kuri praleido paskutiniosius gyvenimo metus, apsupta tautos pagarba. Na, žodžiu sakant, vaivorykštė yra fantastiška, yra suomių, yra juodaodžių. Juodaodžių Vilniaus istorijoje net du, mažų mažiausiai du pasižymėjo juodaodžiai. Hanibalas, Petro didžiojo negras, kaip jį vadindavo, apie kurį yra legenda, galimas dalykas sukurta Moravievo laikais, kad jis buvo pakrikštytas Vilniaus Petnicos cirkvelyje. Bet matot, mitai turi tą bruožą, kad ne taip svarbu, ar tas buvo iš tikrųjų. Svarbu, kad
miestas priimė tą legendą, jos neatsisako ir dabar ir teisingai daro. Vėliau Hanibalas vedė Estijos vokietę, su ja turėjo vaikų, anūkų, pronūkis, jie neklystų, buvo Aleksandras Puškinas, kuris Vilniuje niekad nesilankė, bet jo sūnus čia gyveno ir mirė. Dabar turime ten dar vieną iš Vilniaus literatūrinių muziejų ir gerai, kad turime. Antrasis juodaodis Vilniaus istorijų buvo iš Brazilijos, estrados aktorius, jau sovietmečio aktorius Tito Romalijo, kuris iš Vilniaus turėjo išvykti. Yra apie jo išvykimą tokia pasakoma legenda, nežinau, kiek jo tiesos, bet irgi, jeigu mitą priima, taip sakant, visuomenį, tai jis virsta realybė ir kartais net svarbesnė realybė, negu toji mūsų kasdieninė realybė. Legenda tokia, kad jis vaizdavo estradoje afrikietį išsivaduojantį iš kolonialistų jungo. Ir metė jėtį, reiškia, jėtis nuskrido į žiūrovų salę ir sužeidė ar bent išgąsdino kažkokį stambų nomenklatūrininką. Po to Tito Romalijo turėjo iš Vilniaus pasitraukti, nežinau, kiek tame tiesos. Bet, žodžiu sakant, turėjome įvairiausių žmonių. Turėjome gruziną, turėjome korėjiečių, tiesa, jei mano Vilniaus vardus nepateko, bet galėjo, tiesa, kinų taip pat be abejo buvo, nu, jau tų istorinių tautų, kurių aš priskaičiavau 7. Lietuviai, rusėnai, lenkai, žydai, totoriai, karaimai ir kokiagi 7. Kas? Rusai. Rusai kaip po tokie, rusai, kurie skiriasi nuo rusėnų, tai yra kita tauta. Jų buvo ir caro laikais, ir sovietmečių, ir dabar yra, ir daugelis jų Vilniaus istorijų suvaidino visiškai teikiamą vaidmenį. Na, be tų septynių istorinių tautų, be tų septynių tradicinių tautų, turime dar mažiausiai 20 kitų. Ir ačiū Dievui, kad tą vaivorykštę turime. Joje yra Vilniaus stiprybė ir Lietuvos stiprybė. Ir ta prasme mūsų patriotai, kurie sapnuoja Vilnių, kuriame kiekvienas turėtų genealogiją patikrintą lygiai proprosenelių ir kad ten išskyrus lietuviškai kalbėjusius lietuviško kraujo žmonių nieko kito nebūtų, o geriausia, kad genealogijos priežiūrų būtų koks nors pagonių žinys arba krivis, tai mano manimu tokia Lietuva būtų žymiai nuobodesnė ir žymiai mažiau vertinga. Aš galbūt per ilgai kalbu, bet kaip literatui, poetui, man labai svarbus dalykas dalyje, kad būtų nenobodu. Tai štai Vilnius ir Lietuva neturi būti nuobodžios vietos ir ačiū Dievui ir nėra.